Taip, taip, prašau, prašau. Man labai džiugu, kad Romas sutiko pasidalinti savo patirtimis. Mes jį iš tikrųjų jau prieš kokius metus atkapstėm. Jisai nėra tas žmogus, kuris viešinasi daug, bet tikrai įdomiai pasidalinti savo patirtimi, ką daro su dideliais klientais. Taip. Tikėkime, jums bus įdomu. Čia jau veikia, gal negirdit visi? Gerai, ačiū tada. Ačiū jums, ačiū, kad pakvietėt. Malonu matyti tiek daug gražių jaunų veidų. Aš esu tikrai labai užsislapstinęs ir dirbu visiškam stealthy mode. Pirmą kartą gyvenime dalyvauju loginę ir kaip, reiškia, šnekėtojas ir kaip apskritai kaip žiūrovas. Ir šiandien norim šį vietą papasakoti. Tai vat, esu Romas, vadovauju tokiai pukliai bendroviai darančiai gudrius dalykus didelėms įmonėms. 8 metai kaip iš inžinieriaus tapau salesu. Prieš 4 metus įkūrėm šitą kontorą, kur vadinasi Bitrek, su keliais mano gerais bičiuliais, pasaulinio lygio mokslininkais, machine learning'e ir duomenų apdorojimo srity. Kūrėm rekomendacinius varikliukus e-commerce'ui ir TV turinio tiekėjams. Ir Justinas mane čia pakvietė dėl to, kad mes startavom, pirmas mūsų klientas buvo antras prekybos tinklas pasaulyje Tesco. Turim tam tikrų kitų laimėjimų, prieš pusmetį pradėjome dirbti su televizijomis ir štai visai neseniai startavom su antra televizija Europoje ZDF iš Vokietijos. Tai šį beitą matyt suprantam apie tai, ką darom. Ir truputėlį papasakosiu jums apie mūsų sales procesą. Apskritai, aš manau, kad tas dalykas yra per daug fetišizuojamas ir sureikšminamas. Mano galva, viskas yra daug paprasčiau, jeigu laikomasi tokių 4 pagrindinių principų. Svarbiausia, jūsų klientai turi turėti kažkokią tai apčiuopiamą problemą. Ne jūs jam turite ją įpiršti, jinai turi realiai egzistuoti. Problema turi būti neįspręsta pačių klientų arba jų konkurentų. Elementarūs dalykai, bet labai dažnai net ir mes patys lipant to paties grėblio, bandydami įtikinti kažką tai pirkti iš mūsų, nes tai yra neva tai kažkiek tai geriau. Dėl to, jeigu problema neįspręsta, lysti nėra ko. Tiksliau, jeigu yra įspręsta, lysti nėra ko. Mes esam lietuviai, mūsų visos kontorėlės yra nedidelės, mes esam 12 žmonių komanda. Ir aš labai dažnai matau Lietuvos startupų pasaulį, kad imamas įspręsti kažkokių tai nerealių didelių platforminių uždavinių. Tai irgi ništ, kaip sako vokiečiai, problema turi būti maža ir ta problema turi būti aiškiai suvokta kompanija, kurią jūs targetinat. Reiškia, jeigu tą problemą jūsų klientas supranta, jis ją ketina ir planuoja spręsti, jūsų šansai padidėja. Reiškia taip, tai kas yra tikros problemos? Tai, sakykime, uždirbti daugiau pinigų nėra problema. Mūsų atveju padidinti 10% video peržiūrų skaičių kažkokiai televizijai ar kabeliniai ar kažkam broadcasteriui, tai yra tikra problema. Ir labai svarbu suvokti, kad kompanijos apskritai problemų neturi. Kompanijos yra negyvinio organizmai, bet kompanijose dirba gyvi žmonės. Tie žmonės turi problemas ir tos problemos dažniausiai vadinasi metiniai tikslai. Tai vat, kai kompanijoje kažkas turi kažkokį metinį tikslą padidinti video peržiūras 10%, reiškia, problema egzistuoja ir šitoje vietoje mums yra ką veikti. Su Tesco buvo situacija tokia, buvo labai konkreti problema, jie ieškojo sprendimo, galinčio online, labai greitai, labai efektyviai panaudoti daug kontekstinės informacijos, personalizuojant apsipirkimo procesą jų elektroniniai parduotuviai. Tuo metu mūsų komanda turėjo turbūt geriausią sprendimą tuo metu pasaulyje. Mūsų vyrai kaip tik buvo gavę geriausio research paperio tokioje konferencijoje apdovanojimą. Ir super sutapimas, reiškia, be jokios abejonės tame dalyke dalyvavo lietuviai. Ir vienoje ar kitoje pusėje mums pasisekė, mes patekom ten ir iki šiol turime šaunę partnerystę su jais. Taigi, jeigu problema neegzistuoja, nėra ten ko lysti ir nereikia kažkam tai kurti vėžio diagnozę nustatinėti, jeigu jos ten iš tikrųjų nėra. Kitas svarbus dalykas, kurį jau minėjau, jeigu problema jau kažkaip yra įspręsta, irgi nėra ko kišti nagų. Reiškia, mes labai dažnai, mums kelis metus užtruko suprasti šitą dalyką, kad niekada nereikia niekam aiškinti, kad tavo sprendimas veikia blogai, kad mes galim padaryti geriau. Jeigu sprendimas yra kažkoks, viskas, pamiršti, eini kitur. Mažesnėse kontorose kitos politikos, bet korporacijos gyvena būtent taip. Sakykime, mes dabar prieš porą dienų čia finalizuojam savo dalyvavimą tokiam dideliam tenderyje Švedijoje vienam telekome. Ir, reiškia, kontraktas yra 3 metų. Tai reiškia, 3 metus niekas neturės šansų. Po to, kai kažkas laimės tą tenderį, 3 metus nėra jokios galimybės kažką ten peršnekėti, spontaniškai pabandyti kažkokį sprendimą, kuris yra geresnis. Nebent tas sprendimas bus 10 kartų geresnis,
ko niekada gamtoje nebūna, tokie fizikos dėsniai. Tai ten, kur yra kažkas užėmęs mūsų vietą, mes nebelendam. Ir nesulom to daryti kitiems. Toliau, didelės korporacijos turi savo vidinės įvairias politikas ir ką aš matau Lietuvoje, ne tik Lietuvoje, krūva startupų, o mes save tokius laikome, bando spręsti problemas, kurios yra ne jų nosiai. Jeigu, kaip ir minėjau, jūsų produkto pavadinime yra žodis platforma, kažkas negerai, arba jūs gavote 30 milijonų dolerių investiciją ir dėl to galite savo daiktą vadinti platformą, jį daryti labai didžiulį ir pardavinėti dideliam kritiniams business case'ams. Mes darom mažus dantračius arba, kaip aš vadinu, figos lapelius. Reiškia, mes nedarome e-commerce platformų, mes nedarome video transliavimo platformų, mes padedame personalizuotai aptarnauti mūsų klientus. Ir iš to uždirbti daugiau pinigų. Tad visą laiką reikia pamastyti, ar tikrai tai, ką jūs darote, tai, ką jūs siūlote, yra jūsų jėgoms apčiopti ir padaryti tai kokybiškai. Kitas dalykas, reiškia, labai svarbu taimingas. Svarbu netėti per anksti, svarbu netėti per vėlai. Čia geras grafikėlis, kurį man paskolino vienas geros širdies žmogus, rodantis viską, kas yra blogai šiandien retail'e Amerikoje. Reiškia, tai man šis grafikėlis sako, kad man atėjo laikas apsilankyti pas Macy's ar pas kažkurios tai kitus ir niekada neįti pas Amazoną, kuris gyvena labai gerai, jam niekas nerūpė, viską darosi viduje, o šitie kiti vaikinai yra desperate, jiems nesiseka, jie ieško bet kokių sprendimų, kurie gali jiems pagelbėti kažkaip tai nenuskesti šitam visam Amazono kontekste. Turėjom labai konkretų panašų pavyzdį Lietuvoje. Eilę metų išnekėjome su Maxima, kai mūsų kolegos egzakasteriai paleido Rimi personalizuotų kuponų sprendimą. Mes tuo pat metu siūlėme tą dalyką Maximai ir vyko milžiniški susitikimai, daug žmonių, atrodo viskas gerai, mes čia jauni vyrai džiaugiamės, toje turėsim milijoną ir nieko nesigauna. Ir kažkada pasikeitė vadovybė, turėjau tokius pietus su vienu iš vadovų ir reiškia, šnekama, šiam aiškinu, kokie mes šaunus ir faini, jis to tiki, bet jis mane o sutikimas vyko Maxima bazėje. Jis, jeigu ten įsivaizduoja, ten yra viršui kažkoks tai restoranėlis, reiškia, o apačioje yra parduotuvė. Jis mane pasivadina į balkoną ir sako, Romai, žiūrėk, va ten yra tuščia lentyna, ten tuščia lentyna, ten tuščia lentyna. Niekas nežino, kad jos yra tuščios. Čia yra mano problema. O tai, kad tu man kažką aiškini čia dabar apie personalizuotus kuponus, man tai bus įdomu, reiškia, po 2 metų. Šiandieną ne. Viskas, jeigu turi tokią situaciją, nėra jokios prasmės ginčytis, aiškinti, kad taip čia mes kažką sugeneruosim papildomą ir panašiai. Pamiršti eini kitur, palaikai gražų draugišką ryšį, po 2 metų sugrįši, galbūt pasiseks. Laikas bėga, čia aš turbūt jau link pabaigos. Reiškia, čia mano gero draugo citata, kas daugiau kruto, tas daugiau ir padaro. Visiškai netikiu jokiais sofistikuotais sales procesais ir aš labai dažnai gaunu klausimų, Romai, kokį ten naudoja CRM? Excel mes naudojam. Mūsų sales tekas susideda iš telefono, e-mailo, LinkedIn'o, vieno tokio brangesnio kostiumėlio, kito pigesnio ir lėktuvo biletai, viskas. Esmė yra jūsų produktas, o ne jūsų sales procesas. Jeigu jūs tikrai sprendžiat kažkieno tai konkrečiai egzistuojančią problemą, ją sprendžiate geriausiai savo toj nišoj, nepakalbėjom apie nišą, bet irgi yra labai svarbus dalykas neapžiot per daug, būti nišoj ir tą nišą daryti, tvarkyti geriausiai, tada jūs esat pasmerkti sėkmiai ir viskas bus labai paprasta ir nieko čia nereikės išradinėti dviračio. Tai linkiu visiems daugiau krūtėt ir sėkmės jūsų pardavimuose. Ačiū labai. Ačiū Romai.